Firma, didelė firma, dirbo tvarkingai, viskas kaip ir sekėsi, bet viena bėda. Beveik visi užsikabindavo ir lakdavo savaitę. Ar kiekvieną dieną, ar kas antrą darbą, ar po truputį, bet vis tiek vis varo ir varo. Ir nu, pradedant direktorium, inžinieriais, vadybininkai, visi, nu kadangi visi geria, tai bendras balius, visi ir smiga vaikšto. Ir vieną dieną šefas susikvietė visus ir sako, vien žodžiu taip, hebra užteks gert, blėt, rodikliai nukenčia. Įsakymas, nuo šios savaitės niekas neįburna, ir aš irgi, viskas, negeria. Nu ir negeria. Savaitė negeria, dvi savaitės negeria, trys savaitės visi jau nervuoti daro, mėnesį negeria, šefas pats nervuotas visas. Valiat, ką čia padaryti? Nu, prisidu, po darbo išėjau, patemė jau, susirado kažkokį bomželį, davė jam babkių, sako, paim man bonką savo ant bonką, blėt, lauk aš tave, tik kad niekas nematytų, niekam nesakė, kam tas paėmė butelį baltos, atneša tam paduotą savo, pasiėmė kažkokio vinelio, bomželis tas ačiū, šefas pasiima tą bonką, pravažiuoja namo, užtraukia už žoldas, užgešina šviesą, pats palenda po kaltra, kad niekas nematytų, nu dėl viso pykto. Bonkelė atsikemša ir visa, iš karto. Ir kūdikio miego užmiega. Ryte atvažiuoja vairuotojas, jo paimtis išeina. Vairuotojas, labas, kaip sveikatėlė iš pavakarą? Kūro, kas bomžas išdavė? Ne, kas čia kur matė, nu nematė, nu bet gal šiaip. Atvažiuoja, eina į savo kontorą, būdintis prie durų, labą dieną, kaip sveikatėlė iš pavakarą. Užkylo pas save sekretorė, nu labas, sveikata, viskas tvarkoji? Čia dabar galvoju, kas čia, susitarė jie čia. Iš kur jie negali žinot, kad aš po kaldra, namie, nesąmonė kažkokia. Nu ir pasikviečia pavaduotojas Lina sako, gal pachmeliuko, vakar sunku, ne? Ble, uždaro duris užrakino, sako, jie pasiek, Juozai. Iš kur čia visi žino, kad aš vakar iš tikrųjų paėmiau? Ašgi namie vienas užsidariau užuolodas, užgešinau šviesą, po kaldra vienas išgėriau bonką baltos. Ir viskas. Bonką baltos. Kurva, tu su savo tą kaldra paskau viso miesto kabakus apie jį, blėt. Su kaldra ant galvos. Bonką baltos.